Sveiki bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt portalo paruošta naudoto automobilio apžvalga. Ir šiandien mes jums pasakojame apie vos vieną kartą turintį Renault Kadjar. Tačiau prieš tai dar priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą, jeigu patinka mūsų video ir spaustumėt varpelę esantį šalia, nes tada kiekvieną kartą gausit notifikationą, kai išeis mūsų naujas video. Automobilis, kurį matote prieš save, pristatytas 2015 metais Ženevos automobilių parodoje ir pradėtas pardavinėti tais pačiais metais. Įdomus faktas yra vienas iš nedaugelio Renault automobilių, kuris siūlo pasirinkimą su visų varomų ratų pavara. Ieškodami savo Renault Kadjar galėtume atrasti 10 skirtingos galios variklių. 6 iš jų dizeliniai, 4 benzininiai. Pats silpniausias 1,5 litro darbinio tūrio dizeliukas su vos 108 arklio galiomis, na, o galingiausias bus 1,6 su 161 arklio gale. Na, o Renault Kadjar, kurį bandome šiandien, turi 1,5 litro darbinio tūrio dizelinį varikliuką su 110 arklio galių, priekinius varomus ratus, automatinę greičių dėžę ir yra pagamintas 2016 metais. Priekyje turime pakankamai siaurų žibintų su LED juosta, kuri eina štai čia, šiek tiek sumažėjusias naujo Renault veido groteles ir padidėjusi ženkliuką ir nedidelius, bet labai gražius apvalius rūko žibintus. Žvelgiant į šoną pasitinka originalų 17 solių ratlankiai, plasmasinės arkų apsaugos, šiek tiek chromo apdailų aplink langus ir štai čia apačioje, čia irgi turim tokią pat apsaugą. Ir dar kai kurie tokie modeliai turi stogo bagažinės laikiklius, kurie yra labai pravartus keliaujant, tačiau šį kartą mes jų neturim. Na, o gale turime nedidukės, bet bent jau man labai gražias lempas, nedidelį spoileriuką, vėlgi didelį markės ženkliuką ir ant kai kurių Kadjar modelių dar galėtumėte rasti modelio užrašą štai čia. Daugiau nieko ypatingo ir apskritai Kadjar, man atrodo, toks automobilis, kuris galėtų tiesiog išnykti minioje ir jūs jo daugiau taip niekada ir nebepamatytų. Nu ką, įsėdus į vidų, iš tikrųjų pasitinka labai daug vietos, kas yra gerai vairuotojui, kaip man, bet medžiagų kokybė nelabai gera ir to į tą įrodysiu. Paglausykit. Pažiūrėkit. Na, bet žodžiu, čia Renault ir nelabai kažko kito reiktų tikėtis. Vairuotojo ekranas skaitmeninis iš tikrųjų atrodo tikrai pakankamai neblogai. Ratu turime apsukas, viduryje rodo greitį, šonuose dar yra ir kuras bei temperatūra. Ir apačioje dar turim mažytį borto kompiuteriuką, kuris valdosi štai čia multifunkcinio vairo mygtukais ir gali matyti pagrindinę reikalingą informaciją. O pats vairas, faina, kad yra apsiūtas, pakankamai malonus lietimui ir iš tikrųjų nusistato į pakankamai nemažai padėčių. Multimedija iš tikrųjų galėtume turėti ir didesnę, bet šį kartą naujo automobilį pirkdamas žmogus jos neužsisakė, tai turim labai skurdžią, su miniatiūriniu nespalvoto ekranu, bet aišku, čia galima prisijungti telefoną, kalbėti su laisvų rankų įrangą, klausytis muzikos arba radio. Bet iš tikrųjų nieko ypatingo ir savaime suprantama, nei Apple CarPlay, nei Android Auto čia nerasit, nerastumėt ir jeigu būtų didelis multimedijos ekranas. Po skurdoką multimediją turim ir klimato kontrolę, ne kondicionierių, bet dviejų zonų klimato kontrolę, jos valdymas visiškai paprastas ir elementarus, tačiau pirkdami Kadjar galėtumėt rasti ir tokį mygtuką štai čia, kuris šildytų priekinį langą. Tai yra labai labai gera funkcija ir aišku mes tai vertinam tik tada, kai ateina šalti žiemos rytai. Dabar žvelkim dėtuves. Tai duryse turim pakankamai gero dydžio dėtuvę, tačiau jis siaura, bet labai gili, todėl daiktų prisikraut galima, bet na, neplačių ir tarkim butelis 1,5 litro jau tikrai netilps. Toliau, kairiai pusėje dėtuvėlės nėra, čia turim pakankamai neblogą pasidėti savo telefonui, du puodelių laikiklius, centų laikiklį, tikrai labai gilų porankį su milžiniško puodo laikikliu apačioje, turim betvarkėlę, solidaus dydžio, ir gaila, bet neturim nieko pasidėti savo kiniam. Gerai, apžiūrėkim galą. Vietos kojom kaip ir visai pakanka. Vietos galvai irgi labai daug. Toliau turim vieną dėtuvėlę, iš kurios labai lengvai bet kas gali išslysti. Turim 12 voltų jungti. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Šitoj komplektacijai neturim porankio.
Transmisijos tunelis nedidelis, todėl migruoti bus lengva, bet per vidurį sėdėti tikrai nenorėčiau, nes ir kojom vietos trūksta dėl čia esančių sėdynių metalų, ir keliam, ir nugara labai išlenkta. O netgi įjungus degimą, šoniniai langai nesidarinėja ir automobilis turi būti užkurtas. Dabar dar pažiūrėkim ir į bagažinę. Jos talpa 409 litrai, kas yra pakankamai vidutiniškai. Bagažinės uždangalas labai lengvai pasitraukė ir turim įdomų dalyką štai čia. Dugnas yra dvigubas, tai ten galėsit pasikišti kažkokių tai kasdien vežiojamų daiktų. Bet jeigu norėsit vežti tam tikrą krovinį ir jį atskirti, kad jis nejudėtų, galėsit padaryti štai taip ir susiskirstyti tuos krovinius dalimis. Toliau, to tik susidėliosiu. Toliau, turim kabliukų pirkinių krepšeliam porą, turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, o jeigu reiktų vežti didelį krovinį, sėdynės pakankamai sudėtingai, bet neblogai atsilenkė, dugnas tampa visiškai lygus ir galit kažką įstumti. Na, o apie pagrindinius šio automobilio gedimus mes kaip visuomet paklausėm superdėdės.lt ir gavom vieną vienintelį faktą. Pirmųjų metų Renault Kadžar gali turėti automatinę greičių dėžę, vadinamą robotą. Ši dėžė labai bijo agresyvaus važiavimo ir blogų duobėtų kelių. Taip jau atsitinka, kad elektrinė dėžės valdymo dalis išeina iš rikiuotės. Tuomet problemos tvarkymas gali kainuoti labai brangiai. O į Kadžar nuo 2017 metų šios greičių dėžės jau nebėra montuojamas ir jas pakeitė variatoriai. Išvažiavusi kelią Renault Kadžar duoda tokį, na, lyg ir lengvumo jausmą. Pati važiuoklė dirba pakankamai neblogai, yra minkšta, ir nelygumai, ir duobės surenkamos iš tikrųjų švelniai. Ir prie to lengvumo jausmo dar prisideda ir vairo stiprintuvas, kuris veikia puikiai, ir apskritai vairas sukasi labai lengvai. Kas liečia valdymo savybės, tai, na, turbūt gausit tiek, kiek tikitės, bet absoliučiai nieko daugiau, nes automobilis įvažiuojant į posūkį stipriai nesuvirsta ir yra toks, na, lyg ir stabilus iki tam tikros ribos. Bet tikrai negausit nieko daugiau ir smagiu ar jo labiau sportišku aš jo pavadinti tikrai negaliu. Priminsiu, kad važiuojam su 1,5 litro darbinio tūrio dizeliuku ir 110 arklio galių. Tai šiuo atveju sąnaudos mums rodo 7,2 litro, manau, kad šiek tiek pataupant būtų galima tilpti ir į 6,5. O kas liečia trauką, pabandykim. Važiuojam 3 automobilyje, 50 km per valandą ir nuspaudžiu dugną. 60, 70, 80. Pakankamai neblogai, tai manau ir apsilenkt ir staigiau sustartuot galios tikrai turėtų užtekti. Greičių dėžė, važiuojant ramiai ir keliant greitį iš lėto, iš tikrųjų veikia pakankamai neblogai, bėgiai jungiasi švelniai, bet jeigu norėsit arba iš eigos vadinamos, arba iš vietos staigiai sustartuot, tai, na, sakykim, sekundinis lagas tikrai bus, bet nežinau, ar tai yra problema eiliniam vartotojui. O garso izoliacija tai prastoka, nes girdžiu ir variklį, ir tai, kas vyksta už lango, o jeigu padangos bus pigesnės, tai 100% girdės ir jos. Na ir dar vienas dalykas, aišku, apie ką turiu pakalbėti, tai yra matomumas. Tai prieki šonuose viskas yra iš tikrųjų gerai, langai dideli, sėdžiu aukščiau, kadangi tai yra SUV tipo automobilis, dėl ko irgi kartais galiu matyti virš priekyje esančių automobilių, tai viskas čia labai tvarkoja, tik tai gal truputėlį mažokas galinis langas, bet bagažinėje šonuose dar yra ir nedideli langeliai, kurie labai padės matomumui, jeigu reiks, pavyzdžiui, išvažiuoti iš parkingo vietos ir stebėti, koks eismas yra kažkur tai įstrižai už jūsų. Jeigu mėgstate tikslų ir paklusnų vairavimo, tai šis Kadžar jums netiks. Tačiau ne jums jis ir buvo gaminamas. Tai puikus, nedidelis, miestui ir šiek tiek užmiesčių skirtas SUV šeimai, kuris yra pakankamai minkštas ir komfortiškas ir be kita ko turi visai neblogą kainą rinkoje. Iš mūsų šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjot, neleiskit rudeniui užvaldyti jūsų blogų emocijų ir susimatom jau po savaitės. Iki!